Labai sveiki, brangieji, įsijungę šitą video. Dėkui, kad esate čia dabar kartu su manimi šitame skaitime. Dėkui už suteiktą galimybę jums daryti šitą skaitimą. Dėkui už komentarus labai, per juos aš pradedu pažinti jūs. Dėkui už jūsų atvirumą. Jūsų atvirumas man taip pat priduoda laisvumo irgi su jumis būti labiau atvirai, ne taip kaip tarologijai, bet kaip žmogui. Tai ačiū už tai, ačiū už laikus, ačiū, kad prisirašote, ačiū, kad esate čia ir dabar. Mes šiandieną žiūrėsime trimestro ateinančio įvykius ir tai yra geras laikas tai daryti. Užsibaigė rugsėjis. Rugsėjis yra 9 mėnuo, skaičius 9 yra baigimo skaičius, užbaigties, kada baigėsi ciklas. Spalis yra 10 mėnuo, tai yra naujas ciklas metų, tai yra nusinulinimas, kai mes pradedame vėl nuo nulio. Jisai vėl pradeda kažkokį ciklą ir mes jį žiūrėsime, kaip bus jums, kokios šio bus galimybės, kokie pribojimai, kokie iššūkiai, blokai ir kaip juos apeiti, ar peršokti, ar paprasčiausiai nekreipti dėmesį. 20-24 tai yra karminiai metai, jūs turbūt girdėjote tiek iš manęs, tiek iš kitų šaltinių, kad skaičius 2 yra santykis su pačiu savimi, su savo gyvenimu, su savo karma. Tai yra susidūrimas akis į akį, su kuo mes sąveikaujame, santykiaujame. Tai yra su pasauliu, su kitais. Ir skaičius 4 tai yra dvigubas skaičiaus 2 pastiprinimas karminis. Tie metai karminiai, jie yra tokie su dvigubu priežastim ir pasiekme ir taip toliau. Taip, kad tiek iš savęs asmeniškai galiu pasakyti ir kiek skaičiau asmeninius skaitimus kitiems žmonėms, tai metai yra nelengvi, pilni iššūkių, arba darom išvadas, kad labai surinkome daug negatyvių karminių taškų, arba atvirkščiai mus Dievas pamalonina ir nori, kad mes kuo greičiau su dvigubu stiprumu išmoktumėme tai, ką turėjome išmokti. Ir tikrai metai yra pilni iššūkių. Jie eina į pabaigą ir žiūrime šitie ateinantis 3 mėnesiai, ką jie jums atneš. Pažiūrėsime kelis aspektus, tai yra tiek jūsų psichologinė būsena, kokia jinai bus, tiek meilės santykius, darbą, finansus ir žiūrėsime ir patarimą. Pirmiausiai pradedame nuo psichologinės būsenos, kokia jinai bus ateinantį laikotarpį. Spalį, lapkritį, gruodį, iki metų pabaigos. Kaip viskas. Jau, iš tikrųjų, mes esame šitas video išėjęs spalio mėnesį, tai jau jūs esate dabar pradėję. Gal dabar tik tai esate tokiam tylos taške, kaip prieš pajudant, dar truputį reikia susikaupti. Ar atvirkščiai, nusimesti tą naštą. Nauja pradžia visą laiką nepareikalauja susikaupimo. Žiūrime, kokia psichologinė būsena vyraus. Krenta gana stiprios kortos ir krenta jum imperatorius, kunigaikštis lazdų su 4 kardais. Šitas laikotarpis prasideda labai stiprią kortą, imperatoriaus kortą. Bet čia kalba apie labai tvirtą psichikos struktūrą. Tai šitas laikotarpis jum prasideda labai rimta kortą. Imperatorius, kur jūsų mintis eis, ten eis ir veiksmas, ten eis ir jausmai. Bent jau trimestro pradžioje bus jūsų labai toks stiprus nusistatymas, ką jums reikia daryti, ką kiti turi daryti, nežiūrint, jie nori to ar ne, nežiūrint, ar jūs matote, ką jie daro ar ne, bet jūs matysite iš to, ko jūs tikitės, kokiu rezultatu tikitės iš kitų. Ir jeigu jų nebus, jūs čia galite labai griežtai pareikalauti, autoritetingai pareikalauti iš kitų, kad būtų vykdomi tai, ko jūs norite. Imperatorius, jeigu kalbant apie jūsų būseną, psichiką, tai rodo labai tvirtus nusistatymus. Tie įsitikinimai, kuriuos jūs turite jau dabar ar ateityje artimoje pasireikšyje, tai yra tokie nepalaužiami, griežti,
čia jūs einate į kompromisą. Jeigu nepaklus, tai gali būti tiesiog išmesti iš jūsų imperijos. Jūs kaip išbraukėte iš savo gyvenimo. Žmonės, kurie šiuo metu ar tai jums trukdys, ar kiškoja, ar kažkaip tai savivaliaus, jeigu jie nesilaikys tai, ką jūs esate suplanavusi. Čia yra mintis labai organizuotos, psichika labai tvirta, tai yra toksai subrendimas. Galima sakyti, kad šitas laikotarpis jūs subrandina iki tokio vadovo pozicijos. Tai reiškia, kad jūs būsite tas žmogus, kuris duos toną, kaip viskas turi būti, kas ką turi daryti ir neprileis, kad kažkas tai nepaklustų. Čia jūsų nusistatymas bus labai griežtas. Neprileisite, kad jums trukdytų kas nors, kuris skirtingai galvos negu jūs. Įpusėjus šitam laikotarpiui, kunigaikštis lazdų sako šito kortą, kad jūs veiksite tik tai ten, kur yra jūsų interesai. Tai yra toks veržlios labai mintis, reistė prie reikalo kūrybingai. Ir visgi dar jūs esate tame tvirtume, savo nusistatyme, taip, nes imperatorius jisai lengvai nepalieka arenos, jisai pasilieka iki laikotarpio galo, nes tai yra pagrindinio arkano korta ir vienintelė iš šitų trijų pagrindinio arkano korta, tai jinai kaip dominuos ir dar toksai kaip imperatorius. Tai ta psichika iki galo jinai bus tokia stabili, tokia griežta, konstruktyvi ir įsakmė autoritetinga. Tai yra, ką jūs pasakysite, turės kitiems labai daug svarbos. Jie priims tai, kaip galima sakyti, įsakymą. Ir dabar kalbant vėl, sugrįžtant prie kunigaikščio lazdų, tai yra labai tokia greita korta šita. Jeigu kalbant apie jūsų psichologinę būseną, tai labai greitai sugalvojate sprendimo būdus, labai greitai šitame laikotarpyje jūs surasite išeitį iš bet kokios padėties. Dažniausiai šitą kortą kalba, kad gali keistis jūsų planai, gali keistis jūsų tikslai. Viskas bus apie jūs arba jūsų namus, jūsų darbą. Čianais jūs neužsiimsite, man rodo, jokia labdara ar ten kažkam tai padėti, kažką tai paguosti. Ne tai, kad jūs nejautrus žmogus ar ne geras širdis, paprasčiausiai ne šitame laikotarpyje. Jum atėjo laikas pagalvoti apie savo stabilumą, apie save, apie savo gyvenimą. Keturi kardai truputį rodo tokį jūsų išsiekimą. Bet jeigu tie du mėnesiai pirmi buvo labai aktyvus, tai bet paskutinis mėnuo rodo toksai, kai jūs esate pavargusi tiek nuo gal to prisėmimo tokios rolės kaip imperatoriaus. Čianais labiau norėsite palsėti, pamedituoti, atsiskirti, apgalvoti viską, apmastyti. Ir čia bus apie ką apmastyti, nes šitie pirmieji mėnesiai, šito trimestro jie tokie labai labai aktyvūs, labai daug veiksmo, labai daug darbų padarysite. Visiškas atsiskyrimas nuo visų, arba taip norėsis atsiskirti nuo visų. Jūs kaip imperatorius galite deleguoti dalykus, kad kiti jums padarytų tą šventę. Kažkaip tai jūs šiandien sugalvosite, bet pati, matau, pasitraukite iš pirmo plano. Protiškai ir psichiškai jūs pervargusi, išsekusi. Na, turite ir kai ką apgalvoti čianais. Žiūrime, kokie vidiniai gal apribojimai, vidiniai apribojimo iš šitos psichologinės būsimos, taip, kokie bus vidiniai apribojimai šitame laikotarpyje. Mylimieji, kvailio korta ir šešios taurės. Vidiniai apribojimai, tai kad niekaip negalėsite apsispręsti. Nes šie pribojimai, taip, mylimieji, tai yra pasirinkimo korta ir galima tiesioginio dar žodžio prasme, mylimųjų korta, kuri ir kalba apie meilės reikalus, apsispręsti gal pradėti naują, taip pat negalėsite apsispręsti, kas liečia jūsų vaikus,
šitame laikotarpyje. Iš vienos pusės vaikai reikalaus tokios laisvės, kad jūs juos paliktumėte ramybėje. Aišku, jeigu pas jūs kalbės imperatorius viduje, tai vaikam čia nais, na, gali būti tikrai tokie suvaržymai dideli jūsų vaikam. Ir va šitas pasirinkimas jūsų, ką jūs pasirenkate? Ar pasirinkate, kad jie paklustų jūsų norams, jūsų interesams? Ar visgi, va čia šešios taurės, geronoriškai prieiti prie savo vaikų ir truputį jiems suteikti tos laisvės? Tai toks bus apribojimas, kad jūs norėtumėte gal vienaip, bet jūsų vaikų charakteriai ar jaunesnių žmonių, bet jeigu kalba eina apie jūsų partnerį, taip pat, nes mylimasis, taip, mylimieji, gali būti jūsų namiškiai, na, kaip sakiau, vaikai, jeigu darbe, tai jaunesnių šius žmonės, kur kaip ir norėsis jums padėti geranoriškai eiti, bet taip pat jūs, o toks bus dilema, nenorėsite jų užgrūzinti savo, kaip sako, idėjomis, bet iš kitos pusės jūs negalėsite to nedaryti, nes jums prioritetas bus, kad būtų pasiektas tikslas. Kaip jau sakiau, jūs galvosite daugiau šitame periode apie save. Gal jums dagryso galvoti apie kitus ir dabar atėjo laikas, jūsų laikas, ir čia nais yra galvojimas, atsisukimas į save ir ko jūs norite. Ir greičiausiai tai jūs darote dėl kitų, netgi dėl tų savo vaikų. Bet negalite daugiau leisti tos laisvės, kurią jie turėjo iki šiol. Ir dabar rodo ta dilema, tas apribojimas, kad gal anksčiau jie turėjo didesnę laisvę, o dabar jūs griežtinate viską ir vaikai priešinasi, jie nesupranta, ko jūs iš jų norite. Liktai viskas buvo anksčiau gerai, o dabar staiga kažkas atsitiko su jumis ir jūs šiandien pradėjote kažko reikalauti, ko jie net nesitikėjo iš jūsų. Kas liečia jūsų mylimąjį žmogų, taip meilės reikalus, čia irgi yra apribojimai pradėti naujus santykius, nes gali būti irgi surišta vėlgi su jaunesniais žmonėms, su vaikais, arba jūsų tas nauja pažintis, jums pasirodys, kad truputį per lengvabūdiško charakterio žmogus. Ir jūs galvosite, aš jau ir taip gal turiu ko rūpintis ir turiu vaikų, ką man reikia dar vieno didelio vaiko. Arba paprasčiausiai žmogus per daug laisvas, laisvo polikio, gal jis neturi įsipareigojimo, o jūs turite. Ir jums gali būti toks apribojimas, kad nu, jūs atsakinga už tai ir už tai ir už tai. Ir dabar pradėti su žmogumi, kuris turi daugiau laisvo laiko negu jūs, irgi toksai atrodo gali būti kaip apribojimas. Norite, bet negalite. Mylimųjų korta ir kvailio, taip, kaip gali būti, kad jūs norėsite surizikuoti eiti santykius, bet iš kitos pusės galvosite, pas jūs yra dar ir kiti žmonės jūsų gyvenime. Kiti dar dalykai jūsų gyvenime. Gal stilius netitiks jūsų abiejų, arba ne tuo laiku susitikote. Kiti gali ir iš jūsų surizikuoti ir padaryti sprendimą. Na, čia jeigu ir bus tas žmogus, tai žmogus iš praeities. Jūs žinote tą žmogų, jau dabar jį žinote. Dabar ką turite gal žinoti apie savo aplinką. Nes čia dabar kalbėjom apie jūsų didų, taip? O jeigu kas liečia jūsų aplinką, tai kokią įtaką turės aplinka šitame periode? Kokią įtaką turės aplinka jūsų šiame periode? Krenta jums visos didžiojo arkano kortos, tai yra pakabintasis, magas ir pasaulio korta. Jeigu pradžio laikotarpį jūs galite būti tokiam truputį, na, pati aplinka gali jums truputį riboti jūs, veikti, arba netgi riboti tą pasirinkimą, kaip trukdyti tam pasirinkimui, trukdyti jūsų planams, dideliems planams, kalba eina apie didelius planus.
Nes aplinkoje labai daug nežinomųjų, labai daug klaustukų ir tas jūs gali stabdyti labai. Tai lapkričio mėnesį reikalai čia nais pasikeičia ir aplinka pati pasikeičia. Aplinka įgyja tokio, žinote, vėl kaip pajuda viskas iš vietos. Ir čia tik tai nuo jūsų priklauso, tik tai nuo jūsų, kaip jūs suvaldysite savo žodį, veiksmą, jausmus, mintis, protą, kaip jūs sujungsite į vieną. Ir kaip jūs priversite aplinką dirbti jūsų labui. Bet čia nais nuo jūsų talentų priklauso. Čia nuo jūsų labai priklauso mago kortą. Tai jeigu pradžioje šito laikotarpio jūs neveikiate, jūs paliekate aplinkai būti tokiai, kokia jinai yra, jūs jos neįtakojate. Jinai jūs įtakoja. Kaip jūs laukiate, norite išlaukti kažko tai. Tai atrodo, vidury šio laikotarpio jūs daugiau nebelaukite. Jūs kaip vat, buvote aukštinkojom, dabar jūs stovite labai tvirtai ant žemės. Ir maža to, kad tvirtai, jūs dar bandote tą aplinką pati pakeisti. Kaip neleidžiate jai kontroliuoti jūsų, o jūs kontroliuojate aplinką. Ir gale metų, gruodžio mėnesį, jūs kaip aplamai išsilaisvinate. Taip pat kalba yra apie kelionės. Kai kas iš jūsų ir keliaus pasaulio kortą. Galite keliauti. Keliauti galite parisėti su vaikais arba su jaunesniu žmogumi už jūs. Galite keliauti į vietą, kur jau buvote. Dabar kas liečia tą vidurį laikotarpio, tai na, jumise daugiau ima viršų ugnis ir oras. Tai yra, šitas laikotarpis jums yra ugningas, labai ugningas, nes yra daug degonies, o kada mes duodame ugniai degonies, tai ir liepsna aukštyn eina. Tai yra, jūs turėsite energijos veikti. Ir kaip jau sakiau, ne tik darysite savo darbus, bet dar ir keisite savo aplinką. Jūsų energetika, jinai šildys aplinką. Jūs savo veiksmu prišildote aplinką, kas yra labai teigiama jums pačiai, pačiam. Nes taip jūs paruošiate energetiką aplink save, kuri tarnauja jums. Tai yra pildosi jūsų norai tame jūsų lauke, kurį jūs susikūrėte savo ugnimi, savo veiklą. Žiūrime, ką turite žinoti apie gal iššūkius, taip, blokus, su kuriais turėsite, kuriuos turėsite ar įveikti, ar apeiti, ar kaip jau sakiau pradžioje, nekreipti dėmesio, gal jie netokie reikšmingi, bet bus. Kokie čia bus iššūkiai? Iššūkiai kokie bus? Iššūkiai, pradžioje tai bus iššūkis išlikti optimistiškai. O dabar va spalio mėnuo, taip, ir čionais yra iššūkis, kaip susikoncentruoti į save. Bet čia eina kaip iššūkis, kaip blokas, gal jūs nepripratęs koncentruotis į save, atkreipti dėmesį į save, į savo norus, į savo jausmus, į savo emocijas. O dabar jūs, kaip, man sakau, jūsų psichologija, jūsų ta ne emocinė, bet jūs šį laikotarpį yra kaip apie jūs, taip? Ir čia jums krenta saulės kortą. Tai jūs kaip ir norite patenkinti pati save. Kaip atkreipti dėmesį pati į save, suteikti savo meilę, suteikti savo tos gerovės, taip kaip pati norite, kaip pati paimate gyvenimą į rankas. Saulio korta, jinai ugnies korta, liūtas. Ir taip pat jinai labai labai aktyvi korta. Taip pat gali būti ir saulės korta, dar kalba ir apie vaikus. Kai kam bus iššūkis vaikai, jūsų vaikai, kurie gali kuo toliau į metų pabaigą, tuo labiau nu, jūs galite dėl jų nerimauti. Arba nerimauti dėl kitų dalykų. Bet dabar aš noriu dar pažiūrėti. Čia kalbam daugiau apie nerimą jūsų norų. Bet prioritetų. Kas jums yra prioritetas? Jūs kaip norite, kad norai jūsų įsipildytų? Bet toks jausmas, kad arba jums visi reikšmingi, arba po kol kas dar ne vienas nereikšmingas ant tiek. Septynios lastos. Kai kas iš jūsų
Supratau. Kai kas iš jūsų nepasitikės savo jėgomis saulė ir krenta septynios lazdos ir paskui septynios taurės. Nors jums iškrito mago korta ir imperatoriaus, bet visgi yra gal užsisenėjusios vidinės abejonės, kur jūs dar vis suabejojate savimi. Vat nepasitikite, vat pergyvenate, kad kažko gal neturite, ar kažko jums dar trūksta, kažko jūs, vat dar yra liktai minusai, kuriuos kaip jūs arba dar akistatoje nebuvote su savimi iki galo nuo širdį, prisipažindama, kad taip, jūs gal neturite to ir to ir to, bet tai, ką jūs turite, gali kompensuoti tai, ko jūs neturite. Toks rodo, kaip, žinote, ir norite, ir abejojate. Na, per daug abejonių tikrai. Arba per daug norų vienu metu. Aštuoni kardai. Taip. Čia yra, jums krenta aštuoni kardai kaip blokai, kaip iššūkiai. Tai yra jūsų vidinis toks susivaržymas. Tas saulės, kaip užgniaužėte saulę savo viduje, bet nešviečiate į aplinką. Tos saulės jūs arba vaikai truputį atima energijos, saulės energijos iš jūsų, arba tiesiog jūs labai daug užsigrėbėte ir pradėsite bijoti, ar galėsite viską padaryti šiame laikotarpyje iki metų galo. Gal nors čia ugnies daug, neturėtų stabdyti jūsų niekas. Bet kai kur mes suabejojame savimi. Bet žinome, kur mes stiprus, o kur nestiprus, mes net nenorime tenai save bandyti. Bet be reikalo. Nes reikia visą laiką savo duoti iššūkius ir nebijoti tų iššūkių. Ir įrodo, kad jūs iššūkius nugalėsite. Aštuoni pentakliai. Tai yra darbas su savimi. Darbas su savimi. Ir jūs nugalėsite iššūkius. Prieščiausiai dirbkite kiekvieną dieną su savimi. Iki metų galo ir kitose metuose. Darbas su savimi. Taip mes tobulėjame. Žiūrime, ką turite žinoti, kas jums padės išsilaisvinti iš apribojimų. Bet iš šito apribojimų, kas jums padės išsilaisvinti. Mėnulis, septyni kardai ir karalius pentaklių. Šiuo atveju mėnulis šneka, kad laikote paslaptį nuo visų. Tai yra jūsų pasąmonėm. Gali ateiti iš jūsų mamos. Gal mama taip elgiasi irgi. Ir jūs paveldėjote, arba jūs taip išauklėjote, arba matėte tokį pavyzdį. Bet čia iš motinos pusės, čia yra savikritika, savimi nepasitikėjimas, nes jūs bijote kaip pati savęs. Jeigu kalbant, kaip išeiti iš apribojimo, tai sako, jeigu apribojimas yra saulė, tai išėjimas yra mėnulis. Tai yra, kad saulė šviestų, reikia nebijoti nakties. Kaip įsigilinti savo baimės. Reikia jas apšviesti tas baimės. Prisipažinti, kad jūs jas turite. Prisipažinti, ko jūs bijote. Kas galvojate su jumis yra ne taip. Reikia kaip išvesti į dienos šviesą ir tada saulė sudegina tai, ką pamato. Saulė ugnis, mėnulis vanduo. Tai kaip išgaruoja baimės. Jeigu mes tą vandenį išnešame į paviršių, tada gali saulė išgarinti baimės. Kas dar yra? Septyni, septyni. Čia vat sako, jeigu yra apribojimas septynios lazdos, kad jūs pergyvenate dėl to, kad galvojate, kad gal kiti yra geresni už jūs, kiti yra šaunesni, kiti konkurentai ar ten draugės, ar kas tai bebūtų, bet jie kažką turi daugiau negu kad jūs turite. Tai sako, gerai, jeigu taip yra, tai tada septyni kardai. Kopijuok nuo jų. Septyni kardai, tai jūs paimate žinias iš kitų, tai yra jūs paslapčia naktį, taip, žinodami savo baimės, jūs apšviečiate save žiniomis, čia yra knygos, ir jeigu galvojate, kad kiti gali, o jūs nelabai,
Tai žiūrėkite, ką kiti turi. Čia yra septyni kardai, tai yra žiūrėjimas, ką kiti, taip ir jūs. Čia dar gali būti pavogimas informacijos taip pat. Atrodo, net mes negražus patampame taip, jeigu pavogėme iš kažką, nu, ten nusikopijuojame. Bet iš kitos pusės, priimkite irgi tai natūraliai, nes mes niekas neišrandame iš naujo dviračio. Dviratis yra dviratis, mes tik tai galima padaryti į triratį, keturatį, ar ten, kad ratai viršų eitų ir vairas šonė yra, bet jis vis vien bus dviratis, jis vis vien yra kažkieno tai jau išrastas. Ir dabar kunigaikštis pentaklių jums sako, reikia neskubėti, bet save nemuštruoti, kad turite labai greitai tą daryti. Ką? Išpildyti savo visas svajones. Čia buvo septynios taurės, kurios veda į apribojimus. Kada mes labai daug tikimės iš savęs, labai daug norime iš savęs, kada mūsų lūkesčiai į save yra labai dideli. Nebūtinai mes į kitus lūkesčius turime didelius, mes kartais į save, iš savęs daugiau tikimės negu iš kitų ir daugiau save mušame su botagu, daugiau save kritikuojame. Čia gali dar būti ir taip. Bet ten ir jums krito aštuoni pentakliai. Tai jis sako, kasdienis darbas su savimi, kunigaikštis pentaklio, dar patvirtina tai. Aštuoni pentakliai sako, labai dėmesingai, labai atsidavusiai, labai sąžiningai dirbkite su savimi, su savo svajonėmis, su savo apribojimais. Įsiaiškinkite savo, kas jūs toks esate šitame periode. Gal labai geras laikas prieš metų galą jums užsiimti darbus su savimi, vidinių darbus su savimi. Ir sako, neskubinkite savęs, nereikia skubinti. Lietai, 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 bet užtikrintai. Ką reikia pakeisti? Kokį požiūrį ar veiksmą? Žiūrime, kokį požiūrį ar veiksmą? Tai yra dvi taurės, 10 kardų ir 5 taurės. 10 kardų jūsų santykiai, einant per gyvenimą, jūs išbarstė, išblaškė ir jūs galvojate, kad kiekvienas žmogus ar kiekvieni ar meilės tai bebūtų santykiai ar su tėvais, kaip paimė iš jūsų ir nieko neatiduodami jums atgal. Tai čia sako, susirinkite save ir yra pratimai, kaip tai daryti. Galiu trumpai pasakyti, surandate laiko, atsisėdate, atsipalaiduojate. Nereikia, kad žmogus fiziškai būtų prieš jūs ar šalia jūsų ar tam, toje pačioje erdvėje. Žmogus gali netgi būti išėjęs iš šio žemės. Ir įkvėpdami sakote, aš pasimu viską, kas priklauso man, ką aš tau pasiunčiau. Ar tai būtų bloga, ar tai būtų gera. Ir kai iškvėpėte, jūs sakote, ir atiduodu tau tiek gera, tiek bloga, ką tu man davėjai. Ar tai jūs jam ar jai padarėte nuoskaudas ar atvirkščiai, bet reikia pasimti tai, kas jūsų savo ir tai, kas kito žmogaus, atiduoti tam žmogui. Visą neigiamą, ką nusiuntėte tam žmogui, ką pasakėte, ką jautėte. Ir paversti tai, nukratyti nuo savęs, iškvėpti iš savęs, išpūsti iš savęs, kaip nusikratyti nuo savęs. Bet paversdami tai gėlėmis, ar tai gintarais, ar saulės spinduliais, kažkuo tai teigiamu. Užtenka jūsų vaizduotis. Tiesiog įsivaizduokite, kaip visas tas negatyvas pasiustas kitam jūsų, jisai virsta į kažką tai labai gražaus, į labai lengvo, į labai permatomo, į kvepiančio. Taip pat sako, susirinkite save iš tų gabalėlių, taip, iš visų santykių. 5 taurės ir pabaikite su ta skausminga praeitimi, užtenka. Tai yra karminiai metai ir jūs galite pasinaudoti šitą progą ir tiesiog daugiau nesinešti tos aukos karmos ar to aukos mentaliteto, to aukos psichologinės būsenos, kad šioje žemėje jums žmonės nori atkeršyti, ar su jumis kažkaip blogai pasielgti, ar jūsų nemylėti, ar jūs žeisti. Niekas netėjo su tuo tikslu iš tą žemę. Jūsų didžiausi priešai yra jūsų didžiausi mokytojai. Tai toks būtų kaip ir patarimas. Dabar žiūrime meilės santykius tiems, kurie nėra santykiuose.
tie, kurie nėra santykiuose, kas jūsų laukia šiame laikotarpyje. Žiūrime, tie, kurie nėra santykiuose, 8 lazdos, kunigaikštis, 8 lazdos, kunigaikštis lazdų ir 3 lazdos. Tie, kurie nėra santykiuose, rodo labai daug ugnies jumise. Ir kunigaikštis lazdų. Tikrai bus nuotykių. Iš karto jums sakau. 8 lazdos, 3 lazdos kalba apie keliones, apie žmogų ne iš, pavyzdžiui, Lietuvos. Ne ten, kur jūs esate. Tas žmogus yra atvykęs iš kažkur, tai yra užsienietis. Arba jūs vykstate kažkur tai ir patirite meilės nuotykius. Tai tiek būtų, mėnuo jums bus labai audringas. Jūs gal planavote šitą kelionę, ar tas žmogus planavo pas jūs atvykti, gali būti pažintis per internetą, nes 8 lazdos, žinote, kad informacija čia eina greitai, tai yra internetinė informacija. Taip pat, va šitas kunigaikštis lazdų, jisai žmogus nebūtinai rimtiems santykiams, nors kas ten žino, kas gali išsivystyti, bet bent šitą laikotarpį tikrai tai yra labai karšti santykiai, labai jausmingi, ne tiek jausmingi, bet tiek seksualiai jausmingi santykiai, bet dažniausiai šito žmogus jis yra tik tai patenkinti savo interesus. Ir turėkite omeny, jeigu sutiksite žmogų ir jisai labai eina entuziastingai į jūs ir atrodo visą save atiduoda ir paskui dingsta ir vėl atsiranda ir vėl dingsta, tai va čia ir yra tie ugnies pliūpsniai pas tą žmogų. Arba tas žmogus turi kitų įsipareigojimų, arba jisai turi dar kitus santykius ir dar kitus santykius ir jis kol apeina visus, gaunasi su tokiom pertraukom tie santykiai į vieną žmogų, dėl to, kad kiti turi palaukti. Bet tai žmogus dažniausiai tik tai patenkina savo interesus, kokie jie bebūtų. Kokie jie bebūtų, nebūtinai seksualus, nors seksualumas šiandien turi labai didelę reikšmę šitam žmogui. Ir žmogus yra iki 40 metų. Brunetas gali būti gimęs po ugnies ženklu. Tai yra liūtas, šaulys arba avinas. Veržlų žmonės labai, labai veiklų žmonės. Gali būti, kad jis dingsta dėl to, kad jis stačia galva nerisi į darbą, paskui stačia galva į santykius ir va taip nardo. Tai į santykius, tai į darbą. Arba, kaip jau sakiau, turi keli žmonės, keli santykius vienu metu ir nardo kaip žuvis. Dabar tie, kurie yra santykiuose. Kaip pas jūs bus šiame laikotarpį reikalai su jūsų mylimuoju, su jūsų partneriu? 3 kardai, 4 taurės ir bokštas. Negaliu sakyti, kad čia bus saldu. Greičiausiai tai bus kažkokie tai, žinote, skausmingi gal pokalbiai, skausmingos temos iškeltos, kurias apšnekėsite. Čia rodo ir čia griaustinis, ir čia griaustinis. Tai sako, viskas vystysis palaipsniui. Iš pradžių gali būti įžeidinėjimai ar ten nesutarimai, širdžiai nemalonūs santykiai. Po to ateina apatija vidury laikotarpio, kada viskas labai pabosta, pabosta netgi tas pats skausmas, pabosta netgi tie visi nesutarimai, viskas, kaip žinot, einame į apatiją. Ar gerai mum vienodai, ar blogai mum vienodai. Ir ateina bokštas. Bokštas gali ateiti, kad kažkoks suvokimas, kad jūsų partneris toksai, koks jis yra. Ir reikia priimti, kad reikia nusimti tą karūną, nes čia nais neparodyta, bet bokšto kortą dar matosi kaip karaliui karūna. Ir nulekia. Tai va čianais ir jums gali būti, kad arba jum karūna nulekia, arba jūsų partneriui karūna nulekia. Bet tai karūna tai kalba apie nebūtinai šitą orumą ar išdidumą, taip. Tai dar gali kalbėti apie galvą, mintis, protą. Vat karūna nulekia, tą, ką mes buvom susigalvoję, kokią rolę buvome prisijėmę, jinai kaip daugiau neturi reikšmės tą rolę.
kaip jinai dinksta. Ir mes pasiliekame tik su pagrindais, ant kurių vėl statome naują pasaulėžiūrą, naują matymo kampą, naujus santykius ir taip toliau. Arba tiesiog įsiskiriate su savo žmogumi, dar aš patvirtinu, 6 kartai. 6 kartai sako, gale metų jūs ar įsiskirtumėte, ar keistumėt požiūrį, ar įvyktų kažkoks tai įvykis, kuris sukrėstų jūsų abudu. Bet su tuo problemos ir baigėsi. 6 kartai jūs pasitraukite. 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 Ką šitą merginą žiūrime? 6 kartai. Jinai apglėbusi savo vaiką. Tai rodo, kad jeigu yra namuose vaikų, jeigu pas jų šeimoje yra vaikų, jie yra su jumis prie jūsų saugus. Čia rodo žmogus, kaip pagalba, taip, jisai su motociklu jūs išveža. Reiškia, jūs pasitraukite. Pasitraukite iš tos vietos, kur nėra net tenais dėl ko ir būti, nes nėra tenais sienų, nėra pagrindo, nėra stogo. Bet rodo, kad tai yra pasiekoje to, kas vyksta jau kurį laiką, nes kada jums krenta pirmoji korta 3 kartai ir čia kalbame laikotarpio pradžioje, va dabar, tai jeigu santykiuose viskas pas jūs gerai dabar šiuo metu, tai tada jums paprasčiausiai netinka, čia ne jums šita žinutė. Čia tiem žmonėms, kurie yra santykiuose ir pas jūs labai negerai santykiuose. Ten viskas jau dabar ten laksto, gal dušta indai ir žaibuoja griaustiniai ir visa kita. Dabar. Ar jau kurį laiką. O pas tuos, kurie yra taikoje su žmogum, žiūrime pas jūs. O kodėlgi ne? Kas pas jūs? O pas jūs sako, pasiekingumo kortą, tai reiškia viskas yra harmonijoje, balansą. Kaip būtų mėnesio, ta prasme, laikotarpio vidury, lapkričio mėnesį, gali būti toksai atšalimas truputį nuo jausmų ir visa kita. Gali būti, kad jūs būsite kiekvienas užimtas savimi, ar truputį atšalate vienas nuo kito, kas yra natūralu santykiuose. Ir paskui gale metų, gruodžio mėnesį, jūs vėl pasijuntate karalienę taurių, tai yra moteris, kurią vyras labai myli. Tai yra mylimoji, tai yra žmona, tai yra vaikų mama. Tiek jinai yra jausminga ir tiek jai žmonės jausmingi. Dar pažiūrėjau vieną kortą. Ir karalienė pentaklių. Jūs esate tiek jausminga, tiek praktiška moteris. Bet kai kam jausmai atšala, nes yra moteris. Labai nenorėjau šito sakyti. Žinote, čia iškrito 10 lazdų ir čia, va, matote, žmogui lemputės tik užsidega. Tai jeigu aš pasakiau, kad yra laviruojama tarp seno ir naujo, saikingumo korta tai yra angelas, kuris maišoma seną ir naują, kaip yra pilstoma iš seno į naują, tai yra maišoma seną ir naują. Ir čia nais man krenta 2 moteris. Ir jeigu kai aš tą pasakiau, kai kam lemputės užsidegė, tai tik tiksliai, aš įtarinėjau, aš žinau, yra. Tai tada taip ir yra. Bet atsakomybė jam, tam žmogui, kuris neištikimas. O gali būti, kad jausmai atšala, bet gale metų atgaunate tuos jausmus atgal, kaip sušildote juos ir įsijunga jūsų toks praktiškas, tai praktiškoji pusė, kad ne tik tai apie jūs kalba eina, jeigu yra ir vaikai, ir turtai, ir visa kita, kad reikia sugyventi su žmogum ir prisimti atsakomybę, kad jūs prisidėjote prie to, prie tų atšalusių jausmų taip pat. Ir tada bandote su tuo žmogum, va čia saikingumo kortą, surasti tą harmoniją, tą balansą.
Nes kartais ne jūsų partneryje problema. Jūs eisite į kitus santykius ir jūs su savim atsinešite save, savo charakterį. Kitos moteris turi tą išmintį ir jos supranta, kad nereikia viską užmesti tik partneriui, kad tik tai jisai kaltas, kad tik tai mūsų vyrai kalti, kad tik tai mūsų mylimieji kalti. Ir čia sako, gali ateiti toks nušvitimas jums, kaip, kad aš irgi prisidėjau prie to. Na va, ir jūs suharmonizuojate savo santykius. Galia metų jie harmonizuojasi. Žiūrime, kas turi darbą. Kaip bus jums? 9 pentakliai, nėra nieko geriau, 6 pentakliai ir tūzas lazdų. Kas turi darbą, jį ir turės. Čia yra 9 pentakliai, tai yra komfortiški darbo vietoje, tai yra pelningas darbas, ateina pinigai. 6 pentakliai tikrai ateina pinigai, gali ateiti paaukštinimas, naujos pareigos arba kiti, kad ir kaip komfortiškai besijaučia darbe, bet ateina iš aplinkos žmogus, kuris suteikia jums naują galimybę, naują darbą, naują pasiūlymą. Čia gale metų tas pasiūlymas gali ateiti. Pasiūlymas gali ateiti vidury šito laikotarpio, bet jūs galvosite apie tai arčiau gruodžio mėnesio priimti ar ne. Ir žiūrime dar. Ir justice, tai yra karmiškai jūs nusipelnėte to pasiūlymo. Tai jeigu tik matysite, kad to, ko svajojote, tai reiškia, susirinkote gerų karminių taškų ir gale metų jūs apdovanoja nauja galimybė išeiti į naują darbą. Taip yra teisinga jums. Tai yra atoveiksmis jūsų gerų veiksmų. Dabar žiūrime tie, kurie neturi darbo. Kas jūsų laukia? Pažas kardų, 2 kardai ir 2 pentakliai. Pažas kardų tai yra, kada jūs ieškote, informaciją renkate, kalbatės. Čia yra žinutė, taip, ateina gal kažkokia žinutė, ateina naujiena apie darbą, kuri priverčia jūs susimastyti, apgalvoti. Ir jūs galite priimti 2 darbus, jie gal nebus dideli, bet jie bus tokios mažos pinigų įplaukos. Bet visgi, kaip bebūtų, rodo pinigingą kortą, tai galite iš kažkur tai gauti pinigėlius. Ta informacija, kurią jūs gaunate, gal ir suėbėjojate, bet paskui pamačiusi priimate. Priimate ir iš to ateina pinigai. Na ir dar vieną kortą. Nu, 2 man. 2 lastos ir 3 pentakliai. Taip, iki galo metų nelaukite iš kitų pagalbos. Pati ieškote tos informacijos. Jūs pati ieškote tos informacijos. Čia niekas jums ant lėkštės netneša. Ir 3 pentakliai sako, jūs pati einate į pašnekesį ar susitikimą ir vat, pristatote save gražiausiam spalvom, kaip specialistė, kaip su tokia ir tokia patirtimi. Jūs save čia nais reklamuojate, rodote, kokie jūs esate šauni ir kaip jūs verta to darbo ar tų darbelių, ar tų pinigų. Planuojate tą susitikimą, planuojate, jūs galvojate, jūs kažkaip šitame laikotarpyje turite planą, kaip jūs veiksite, kad turėti uždarbį. Nebūtinai darbą, bet uždarbį tai tikrai. Ir patarimas būtų, ką jums patarė, kaip užbaigti šitą trimestrą paskutinį šių metų. Gal pažiūrime, ką jums karma čia sako. Ką jums jinai leda, koks bus patarimas. 8 taurės, jėga ir šventikas. Žinote, 8 taurės sako, visada eikite ten, kur veda jūs širdis. 8 taurės. Netgi toje situacijoje, kur atrodo, liktai viskas ir gerai, na niekas čia nesikandžia, niekas nežnaibo mane. Tai ne apie tai esmė. To jūs linkite savo gyvenime. Ar to jūs norite? Ir panaudokite vis laiką jėgą. Jėga tą švelnėją jėgą savyje. Tiek dirbdama su savimi, tiek šnekėdamasi su savimi, tiek ir su kitais. Kai ką nors norite palenkti į savo pusę, visą laiką eikite per švelnumą ir mandagumą. Per tą švelnę jėgą, ne per fizinę, per švelnų toną, per gražų žodį, per paaiškinimą, kantrumą. Ir šventiko kortam nebijokite
niekada būti mokinio pozicijoje. Šita žemė yra Dievo kūrinys. Čia nais mes visi esame tiek mokytojai, tiek ir mokiniai. Tai jūs priimkite pagal situaciją ir matykite, ar dabar jūs esate pozicijoje mokytojo ar mokinio. Ir jeigu jūs mokytojo, tai ir būkite tas autoritetas kaip mokytojo, rodykite savo pavyzdžių. Bet jeigu mokiniu, tai niekada neaiškinkite mokytojui, kaip jis turi jūs mokinti. Tai gal tiek būtų ir aš linkiu jums gerų šitų 3 mėnesių. Aš neatsisveikinu iki kitų metų, jokių būdų mes dar susitiksime ir pabūsime kartu drauge. O iki to laiko aš linkiu jums, bet tikrai to vat ir linkiu, ką sako, Dievo palaimos aš linkiu ir tos stiprybės vidinės ir klausykite savo širdies balso. Labai labai jums ačiū uždėmesi, kas klausė mane iki galo šito skaitimo. Čiau, čiau.